ką, gerutėliai, labas rytas. Atvažiavau į pakrovimą. Sukite dešinien. Esu čia buvęs kažkada, šitam uoste, Falkenbergo. Eisiu dabar prisiduosiu čia, tik neatsimenu ką kraun, bet kažką kraun. Prisiminsiu, bet čia atrodo kaip kad belia ką kraun, bet iš tikrųjų tai kažkokie paprasti dalykai. Duosim. Po 200 metrų sukite ir bus aišku. Nu va, prisidaviau. Važiuoju krautis, parodė kur. Čia ir metalai yra. Šiukšlins. Šeštą ir septintą angarą. Tai ir sukam. Kažkokia epoksidkė jaučiu bus. Resin ar darba kažkokia, tai nežinau. Resin darba yra. Ar kas. Dešimti vartų. Ai, aš čia esu. Šituose vartuose esu krovęsis. Kažkada anksčiau. Va taip, va čia ir sustosiu. Va. Nu, susikroviau čia viską. Ir druskos pakrovę. Čia per tvorą du pakrovimai buvo. Dar turiu vietos, tai dar važiuosiu. Žodžiu, čia mūčin mane biškį. Ką darysi? Judam į dar vieną pakrovimą, ten iš vis nedaug. 100 kg. Matysim. Kaži, bus normaliai šiant kilometrą, ar važiuosiu pro į Galmstadą, dabar čia Falkenbergė, tai... Sukite kairėn. Bus bauda tada. Baisaus. Nu, atvažiuoju NMC kažkokį tai. Esu čia buvęs tikrai kažkada taip. Sukite dešinien. Tikrai esu buvęs. Neatsimenu, ką čia kraun. Bet esu buvęs. Šiaip gal daug kas skundžias, kad pas mane čia tokia rutina yra. Nieko naujo, viską. Tai. Po 200 metrų. Nieko labai naujo ir nėra šiaip. Tiksla. Tai kartais svarstau, gal reik pereiti ant savaitinių filmukų, ne ant kasdienių, gal nelabai yra ką rodyti realiai. Tai. O, dabar atsimenu, ką čia krovus. Va čia buvo ir krovus prie šeštą boksą. Va. Tai sakau, gal biškį pamažinti galima. A tai nelabai yra čia ką rodyti taip kasdien. Nu va, atvažiuoju čia į Bringą Halmstadę. Sukite dešinien. Turbūt mane šiandien keltis lauk. Dar nieko neturiu dėl keltų informacijos. Bet tikrai manau, kad su keltų plauksiu naktį. Taip aš įtariu. Liktais ten kokią 7. Po 200 metrų pasieksite atplaukti savo kelionės tikslą. Taip, kur čia kokia rampa. Kad ta Bringa ten nuvažiuo teisingai. Važiuojam. Na, o čia. Trys įvažiavimai, tai čia kur randi. Va,
susirandi. Aš čia visiems rodau, kaip reikia šitam pažymėtą parkingą. Jūs pasiekite savo kelionės tikslą. Kur čia ofisiuks yra? Reikia gal apsisukti. Čia rodau, kaip tipo susirasti, kaip reikia ofisą. Kur reikia įti atvažiavus į... Šiaip geriausia karistą susirandyti. Karistai visą laiką viską žino. Kaip ir kažkas sako, kaip ir valytojai visą laiką viską žino. Tai gali arba valytojas, arba karistą, bet geriau karistą šiaip. O, pasistuosiu čia. Ir nueiti ofisiuką. Nu ką, tai atvažiavau į uostą. 3 valandas bringę parstovėjau po pakrovimą. Nieko nebedavė. Sako, važiuok į uostą. Nu, nebedavė. Tai dar buvo vilties, kad jeigu, sakė, jeigu Helsingborgą rast, tai per žemę važiuosime. Jeigu ne, tai ne. Nu, ką padarysi. Šiandien tam kylu ir 4 pakrovimai. Ne kažką dienelė. Yra kaip yra. Ne visą laiką taip. Ne visą laiką, kaip sakom, būt geras dienas, bet jeigu būčiau vairuotojas, tai būtų visai nebloga diena, nieko čia važiuoju daug nereikėjo. Va. Tai ką, kritaus, einu pulsiauti.